Vienas pirmųjų sugrįžtančių pranešėjų apie artėjančią šilumą yra vieversys. Jis visada vienas pirmųjų atkeliauja iš pietų ir pradeda džiaugsmingai čiulbėti danguje. Tai kai pirmą kartą išgirsite vieversį, galite būti tikri, kad pavasaris jau atėjo. O dabar noriu jums papasakoti apie pelkėse sutinkamus paukščius, kuriuos galite pamatyti, tiksliau išgirsti ir šioje pelkėje. Taigi pirmiausiai norėčiau pradėti nuo didžiojo baublio. Didysis baublys yra tikras meistras slėptis. Jį pamatyti yra beveik neįmanoma, nes jis yra prisitaikęs prie meldų ir nendrių spalvos. Tačiau jo balsas yra vienas keisčiausių gamtoje. Baublys garsėja savo galingu, dusliu baubimu, kuris girdimas netgi per didelius atstumus. Jo garsas primena pūtimą per butelio kamštelį. Gervės yra aukštapelkių karalienės. Jų trimitavimas yra girdimas net už kelių kilometrų. Jos lizdus galima rasti tik atokiose vietovėse, kur žmonių beveik nebūna. Gervės jau egzistuoja daugiau negu 60 milijonų metų. Tai yra viena seniausių paukščių grupių pasaulyje. Gervės sudaro poras visam gyvenimui ir grįžta perėti kasmet į tas pačias perėjimo vietas. Jos yra ir didingos šokėjos. Pavasarį jos atlieka įspūdingus tuoktuvių šokius. Jos šokinėja, plasnoja, lenkiasi viena kitai į orą, netgi meta žoles ar šakeles. Jos taip pat migruodamas įveikia ir didžiausius atstumus, pasiekiant Ispanijos ar Šiaurės Afrikos krantus. Taip pat šie paukščiai turi ir unikalią trachėją, kuri leidžia jų balsus skambėti ypatingai galingai ir toli girdimai, net 5 kilometrų atstumu. Taip pat, ką tik gimę gerviukai jau gali vaikščioti pačią pirmąją dieną. Tai vos tik išsiritę per kelias valandas jie pradeda judėti ir sekti savo tėvus. Kūno oželis. Įsivaizduokite ramų, tylų vakarą, saulė leidžiasi, aplink girdisi tik tai vabzdžių zvimbimas ir staiga pasigirsta kažkoks keistas mekenimas. Apsidairote aplinkui, tačiau nematote jokio gyvulio. Tai kas tai galėtų būti? Kasgi skleidžia šitą keistą garsą? Neįtikėtina, bet tai paukštis perkūno oželis, kuris šį garsą sukelia ne savo snapu, tačiau savo plunksnomis. Kai jis pakyla aukštai į dangų, o vėliau leidžiasi žemyn spirale, jo uodegos plunksnos leisdamosis vibruoja ir taip sukelia šį keistą mekenimo garsą, primenantį netgi ožį. Taigi, šis dainavimas tai yra būdas parodyti savo drąsą, užkariauti pateles ar pasižymėti savo teritoriją. Rudenį šis paukštis išskrenda žiemoti į Afriką, o kai pavasarį vėl sugrįžta, jis pirmiausiai sušoka savo šį dangaus šokį ir leidžia šį garsų mekenimą. Ir paskutinis paukštis, kurį jums noriu pristatyti, tai yra tetervinas. Saulė kyla, o pelkėje prasideda tetervinų tuoktuvės. Patinai susirenka į lekus, tai yra tokius būrius, kur burbuliuoja, plasnoja sparnais ir net mušasi dėl patelių dėmesio. Tetervino balsas tai yra gilus burbuliavimas. Tetervinai žiemą išsikasa
sniego urvus, kuriuose praleidžia šaltas naktis, taip apsisaugodami nuo plėšrūnų ir nuo šalčio. Jų sparnų skleidžiamas garsas yra girdimas iš toli ir yra svarbi jų tuoktuvių dalis. Taigi, o dabar noriu jūs pakviesti, paklausyti atidžiai ir pasistengti atpažinti, kurio tai paukščio garsas iš mano paminėtų. Ar tai veversėlio, ar tai didžiojo baublio, ar tai tetervino, gervės, o gal tai yra perkūno oželio. Klausykitės ir pabandykite atspėti.